Ką, aišku, sveikinu pirmą Jonavą. Absoliučiai pelnytą pergalę, nėra ką šnekėt. Visą laiką tai būna, kai tu ateini, pagalvojas, kad tu jau laimėjai rungtynės. Tai čia ne pirma mes komanda, kuri ant to pasimaunam ir tikrai ne paskutinė. Absoliučiai negerbėm šiandien savo varžovų. Dar kas baisiausia, tai kad mes absoliučiai šiandien negerbėm savęs. Kodėl galvojat, komanda negerbė savęs, kaip sakot, kas nulėmė tai? Nu, pasibaigus 10 minučių po rungtynės, aš jums iš kartai neatsakysiu, reikia sėsti žiūrėti, kalbėti su žaidėjais, bet tu kažkokių signalų iš tikrųjų pernelyg ir nesimatė, atrodė, kad esam pakankamai geram ritme ir visada žaidžiant su Jonava, jeigu tu, kaip sakyti, nepabėgi, jeigu tu neduodi to pirmo spurto, su jais tampysias didelė tikimybė, kad tu tas rungtynės pralaimėsi, taip kad šiandien tas ir atsitiko, absoliučiai Jonava žaidė savo krepšinį, šiandien vyko visiškai viskas pagal Jonavos taisyklės. Taip kad, aišku, reikia šiek tiek pažiūrėti į veidrodį ir man ir lygiai taip pat prisimti atsakomybę. Rašydas Laimonas sugrįžo po kurio laiko nežaidimo, ar galėjo jo tas sugrįžimas kažkiek išmušt komandą iš vėžių? Nu, jeigu prisideda vienas žaidėjas į sudėtį ir tas, vadinkim, nominalus lyderis, kuris mums tempia didžiąją sezono dalį ir dėl to gali sugriūti komandos žaidimas, tai vadinasi, komandos sudėti yra kažkas negerai. Jonavos komanda pasipildė Larsonu ir Furmanavičium. Kaip tai galbūt keitė pasiruošimą rungtynėms ir apskritai, ką manot apie Jonavos komandos potencialas? Nekeitė absoliučiai niekaip, nes, kaip ir sakau, Jonava žaidžia savo krepšinį eilę metų, kad ir kokie žaidėjai be pasijungtų. Tai šiandien, kaip matėm, tiek Micovičius, tiek Jogėla, jie buvo tie pagrindiniai faktoriai ir sakau, taip kalbant apie Jonavą, nu, gera komanda ir sakau, čia kalbėti apie kažkokias pralaimėjimų pergalių serijas, čia dabar, aš žinau, mūs čia labai visi aukštino, tiesa, visada yra kažkur per vidurį, tu visko visada nelaimėsi, kaip ir visada visko nesumesi. Ateis tų dienų, kai tu nepataikysi, bet tu turi, vadinas, papildomai nukrist ant kamuolio, ko šiandien iš mūsų pusės nebuvo. Rungtyniavo Trešonas Turmanas, kas jam nutiko? Trauma. Kokia trauma ir kiek laiko gali būti iškritęs? Nežinau. Kaip išnaudosi tą 3 savaičių pertrauką be krepšinio? Bandysim tapti geresniais. Realu, kad galit sulaukti papildymo per šį laiką? Klausimas ne man. Apie rungtynės pradžią, žinot, aš tik tai norėčiau padėkoti vyram šitą pergalę, nes pralaimėjus išeiti į langą, kaip sakot, po tiek pralaimėjimų nebūtų labai malonu vėl, kaip sakant, tie 3 savaitės galva. O dabar tikrai mes nusiėmėm bent, aš manau, kokiai savaitėjai tą įtampą, kaip sakant, žurnalistus nuraminom, gal neturės ką rašyt, dabar apie kitus reikės rašyt. Tai va, tai tikrai ačiū vyram, kovėmės, buvo sunku, žaidėm be penkto, nu, tik galiu pasakyti, tik padėkoti vyram ir viskas. Mičovičius ir Jogėla šiandien tokia aiškus lyderiai, kuo jie galbūt sugebėjo pralaužti tavus gynybą? Nu, suprantat, jie penktais niekada nežaidžia, žaidžiant jiems, jie yra greitesni, viską, jiems buvo sunku su mumis tuo žaidėjus gaudyti, nes jie tikrai lėtesni, bet mes neturėjom, jie žinot, jie jau galima sakyti 2 savaitės daugiau žaidžia tais penktais, tai aš manau, ant šitų rungtynių jau jie kažkaip tokį buvo, kaip sakant, mokėjo, nors panašiai ką žaist, nes taip ne savo pozicijose žaidžiant, bet visumui šiandien, žinot, tas dalykas mes po 2 kelinių pralaiminėjom, gal man atrodo 10 kamuolių, o išėjom. Neatsimenu, kaip pasakyt, nuo to lapkričio, mes nei prieš vieną komandą nelaimėdavom kamuolių, ne tai, kad nelaimėdavom, mes pralaimėdavom 15, Šiauliam 22 kamuoliai, tai buvo didžiausia mūsų bėda. Šiandien mes 3 kamuoliais laimėjom, tai aš manau, čia vienas iš pagrindinių tokių faktorių buvo. 5 pergalės prieš Vilkus iš 7 žaistų rungtynių, kame paslaptis, kodėl jūs taip skriaudžiate Vilkus? Nežinau, turbūt Cibetas čia užkeiktas jiems yra. Nežinau, kodėl, kaip. Visą laiką kažkaip taip išeina. Ar naujokas jau treniruojasi su komanda aukšta ūgis? Ne, šiandien turėjau rytinę treniruotę, bet nespėjau mes jau užregistruoti. Dabar kaip pasirodo, gal ir gerai, kad nespėjau. Žinot, kai laimi, tai visus už ir prieš pažiūri. Tai neskau, kad jis būtų nepadėjęs, bet va, kai laimi, tai atrodo, kai būtų reikėjo žaisti, reikia galvot. Vieną treniruotę tik buvęs. Nu, buvo lengviau ir treneriui, jeigu jis būtų žaidęs
būtų sunkiau treneriui. Trener, dar apie tą Lesterio Medfordo situaciją, tai jisai yra dabar komandoje ar nėra, nes lyg tai tas pranešimas buvo, kad jisai... Nu tai buvo, nėra jo komandos. Nebėra, ne. Nebėra to pranešimo. Na, ten nesusipratimas realiai buvo toksai. Čia sakau, visi išpučia taip, žinot, vieną žodį ne taip pasako, kitas susineruoja. Niekas dar nebuvo klausęs, kaip jūs sureagavote tą Michaelo Hughes'o žinutę apie privilegijas sūnui, apie aš, jūsų... Aš, žinot, klausykit, man po bolų, aš tokia užsiauginė skūra, kad man... Man žinokit, nu, kažkaip tie dalykai jau nelimpa. Žinokit, aš nereaguoju, tik tai gal ne tai, kad sureagavau, aš tik tai man kažkaip truputį gal buvo gaila, kad atvažiavo žmogus iš Vengrijos, mes jį pasikvietėm, jis apie išmokėm realiai žaist, nes pradžioj, kaip jis atrodė, padarėm statistiką, žmogus išvažiavo ir jis išvažiuoja į aukštesnį lygį, pakilėjęs turėtų ačiū treneriui pasakyti, kad jis taip išvažiavo, dabar žaidžia po du taškelius ten būna. Tai, manau, ir tos situacijos tokio, žinau, nenoriu tas veltis į tuos dalykus, bet nu, ten aš jai norėčiau pasiaiškinti, tai aš tikrai pasiaiškinčiau daug. Bet tik tai nesinori veltis į tuos dalykus, žinot, į tą žaidėją. Nu, aš galvoju, kad čia yra žaidėjo profesionalumas. Profesionalas žmogus, žaidėjas, aš manau, neturi, nes kitą kartą įsivaizduoja žaidžiam, kur treneris paklausė, aišku, aš taip nedarysiu, bet jeigu užpyksti, tai visi treneriai pasiskambina ir paklausė apie žaidėją, kaip ką. Tai jeigu jau taip jis elgiasi, tai treneris galėtų tikrai jam kažką blogą, bet aš tikrai nieko to nedarysiu. Dar vienas momentas dabar pastaruoju metu apie tą Sibet komandą, tai vidiniai tie nesutarimai su Vaidu Vaškevičium. Klausykit, nu baikit, jūs va dabar mane traukėt už liežuvių kažką papasakot. Nu ten vidiniai mūsų nesutarimai būna, žinot, perki, tai normalu, kad perki žaidėjus, nepasiseka, nenupirkai vėl, tai žinot, kaip sako, treneris negali viskas, aš noriu geresnių žaidėjų, gal finansai ne, čia nu, išeina taip. Ir sakau, tik ne mes čia matėm, patys gal galvoju daugiau taip įsinešėm į tą erdvę ir nieko ten nei aš pykstuosi, matėtų, apsikabinom po rungtinių pasibučiavom. Viskas gerai. Kaip išnaudosi tą 3 savaičių pertrauką be rungtynių? Mūsų tikslas per kitą savaitę įsigyti manau žaidėjus. 1-2. Mums labai reikia. Šiandien laukia vieno tikrai labai atsakymo, kaip sakant. Tokio kažkas, žinot, matė dabar pas mumi yra 3 maži žaidėjai. Tai ta situacija tokia, mes turim, kaip sakant, per, nu, iki 20 dienos ten po KMT turim tuos dalykus įsispręst. Ir aš manau, mes jau kovo mėnesį išeisim kitą komandą. O pats asmeniškai skambučiai iš Klaipėdos nesulaukėt? Iš Klaipėdos, kur ta Klaipėda? Kokioj šaliai?